3 kanalas, mano kanalas. Jeigu kažkas čia užsukęs į svečius, mano skalbinių virvės, pradeda bokti mano džiaustinis skalbinis ir dar neduok dėlė matuotis ant pačių savęs, o paskui dar ir garsiai reikus komentarus, kad oi, matot, jie jiems netinka, šlapiai nepakankamai išgriežti ir apskritai dydis netoks, ar išvirkščiai išvirsti, tai čia ne mano problema. Šiame kanale jūs galite išgirsti tokios informacijos, kuri siauresnio požiūrio žmonėms individams gali pasirodyti pagal jų ribotą vertinimą kaip įžeidimai ar žeminimai. Apie tai aš jūs ir perspėjau. Nu, turiu aš tą tokį, anot kai kurių bjaurų sugebėjimą kažkokioje visumoje matyti tam tikrus elementus ir sugebėti juos išskirt ir pagrįstai paaiškinti, kodėl jie at, būtent tokie, o ne tokie. Tai lygiai taip pat ir su tuo neurolingvistiniu programavimu. Nu, matau aš jį, matau aš tuos NLP elementus, tam tikrų, sakykime, užrašų ten pasisakymų kontekstuose. Tai ką man dabar daryti, jeigu aš juos matau? Ir dar turiu tokią, nu, irgi anot kai kurių, tokią durną savybę, įprotį. Kai vyksta kažkur kokia nors neteisybė, nu, tebūnė ir mano subjektyvių požiūrių tą neteisybę, kieno nors atžvilgių, kad ir pasireiškinti, va, tą neurolingvistinių programavimų, norint pamanipuliuoti kom nors, ir kai aš visą tai matau ir išskiriu, ir, kaip sakau, galiu paaiškinti, iš kur čia siūliukai lenda. Nu, negaliu praeiti pro šalį vieną kartą, ko nors nepasakęs, neįsikišęs, nu, savo trigrašių neįkišęs, nu, kaip aiškiai matau, kaip manipuliuojam. Tai vat ir pastebiu, interneto platybėse daugelis ten copy-paste tojų tokių krieklai ten pamato kažkokį tą alę protingą tekstą, nu, gal ir protingą, nežinau, bet neįsigilina į esmę. Greičiausiai iš anglų kalbos daugiausia versti tie būna protingos mintis, kai ten Omar Khayyamas ten, Rubajato kokie nors ten, arba kito personažo ten, Hodžanas Redino, kokie mintis, ar dar kokie nors ten, psichologų, psichologų, citatos ir visa kita. Na ir copy paste, na, tiesiog dedasi pas save ir galvoja, kad tai yra, kaip mandra, tai yra, jeigu aš pasidalinsiu tokią medžiagą, bet niekas net nesigilina tos tekstus į vertimus tos visus. Mintis gal pamesta, gal su logika pykstasi. Ir dažnai aš pamatau, sakykime, ale vieną protingą mintį, kuri prieštarauja kito autoriaus kokie nors protingai mintičiai. Ir tos dvi mintis absoliučiai nesutampa su kokio nors trečio autoriaus ale protinga mintim. Ir kitos visos trys protingos mintis vienam kokie nors profiliai, kokie Facebook'o pasidalintas, pateiktas. Tai va, turiu aš tą tokią durną tokią savybę, vat matytą NLP, ir negaliu pratylėti. Nu, netylėjau iki šiol, netylėsiu ir toliau. Tai nereiškia, kad aš čia puikuojus kokią nors savo erudiciją ir noriu parodyti, oi, koks aš ten mandras. Tiesiog noriu parodyti, kad hebra atkreipti dėmesį į visus užrašus, į tvorų, žiūrėkit, kom dalinatės. Kad paskui netektų ten raudonuoti ir iš gėdos, kaip sakant, neturėt kur akių padėti. Pavyzdžių. Nu, kad ir paimkim tą nuvalkėto posakį. Vienas laukė ne karys. Nu, kas jį galėjo sugalvoti? Nu, įjungit logiką. Tik tai tas, kas tikrai nebuvo karys. Nebuvo jis nei tam lauke ir vienas ten, sakykim, nekariavo tam lauke. Nu, nesvarbu, prieš kiek. Vat jam tai pasivaideno. O kiti pasigavo tą posakį. Patys irgi nebūdami, praktiškai nepatikrinę. Kaip sakau, ten vienam lauke kažkur sąlyginai pakariautų. Ir perpostina tokį reikalą. Padumėš, vienas lauke nekarys. Da ne hrena. Hebra, tam ir buvo sugalvota, kad jūs net nebejodami priimtumėt tą NLP, net nepabandę. Ir jeigu jūs vienas ir jums niekas nepritarė, tai net nebandytumėt. Aš nesakau, kad kariaut, bet net nebandytumėt gintis netgi. Gintis. Nu, nes vienas laukė ne karys, ne? Nu, vat ir mislikit dabar. Mislikit.